Likus porai savaičių iki jūsų debiuto, Glory pasikeitė varžovas ir pati kovos data pasikeitė. Kiek įtakojo jūsų pasiruošimą, kodėl tai įvyko ir ką teko keisti dėl to? Užtruko reikalai su vizą ir sako, kol mes susitvarkysim su šito klausimu, perkelsim kol kas tave į sekantį savo turnyrą, į Düsseldorfą. Spalio 12 dieną, na, ir automatiškai pasikeitė ir mano priešininkas. Anas priešininkas buvo galbūt kaip pirmai kovai Glory parankesnis. Šitas azerbaidžanietis 17 metų pasaulio vako sunkiasvorio čempionas, 18 metų vicečempionas. Fiziškai labai tvirtas, labai neparankus darbui, toksai sprokstamas, nu, nestandartas. Vienas iš tų, kurie man labiausiai nepatinka, bet nėra neįveikiami. Tai abiem bus debiutas Glory. Uh-huh. Tai keičia ką nors, kad yra svarbu, tai debiutas organizacija ar ne debiutas? Ar... Nu, pačiam visada norisi, aišku, pradėti, paimti gerą startą, pradėti gerai, įspūdingai, užsirekomenduoti, vardą savo užrekomenduoti, bet čia jau, žinai, viskas priklauso, kaip tą dieną jausias. Kaip kas bus, kas norai, žinai, su galimybėm ne visada draugauja. Įprastai ruošiatės Lietuvoj ir dabar ruošiatės Lietuvoj, ar nebuvo minčių kada nors išmėginti kažkur kažką kito, ar nėra galimybių, nei noro nėra, galbūt užtenka? Na, sakykime taip, kad mūsų sportas nėra olimpinis, jis nėra remiamas, remėjai pas mane irgi, kai nėra visi. Labiau linkę remti arba mūsų numylėtą krepšinį, arba olimpinės sporto šakas, nu, bet kickboksą turėtų startuoti 2024 metais jau kaip olimpinė sporto šaka, tai daug dėvė. Tai galimybių nelabai yra pas mus kažkur tai važiuoti, vykti, treniruotis, ruoštis, keistis patirtim. Aš esu patenkintas labai savo treneriu. Jo darbų, jo pastebėjimų, mes su juo esam susidirbę jau ne vienerius metus ir esam apkeliavę visą pasaulį ir visur esam iškėlę mūsų Lietuvos vėliavą kartu pergalingai. Bet faktas tas, kad trūksta sparing partnerių, mano svorija iš viso nėra su ko dirbti. Tenka prisitaikyti prie lengvesnių, su lengvesniais vėlgi reikia lengviau dirbti. Gerai, kad ten dar klube pas mus ateina skirtingo stiliaus kovotojų, tai galima biškį pasikeisti ir tokio stilių padirbti, tokio manierą, kitokio ir tokio, žinai, ypatingai, kai keičiamės ten į raundą po kelis kartus partneriais, tai treniruoju save prisitaikyti kuo greičiau prie naujo stilius, naujo partneriaus ir taip toliau. Nu, bet taip, kad mane kas nors pamuštų, pagainėtų, tai dėja nėra. O to labai trūksta prieš varžybas, nes tažiai varžybas, ten jau dideliai vyrai, smūgiai visai kitokie ir biški pasimėti, biški prisibijoti, galbūt, nu, psichologiškai tai čia yra normalus dalykas. Nebijo turbūt tas, kuris yra visiškas durnas. Čia yra žmogiškas instinktas, išgyvenimo instinktas. Eina stiprų smūgį iš didelio žmogaus ir faktas, kad tu pradėjai biškį nerimauti arba dvejoti. Na, bet čia tik todėl, kad tu negali pasiruošti čia, nėra su kom. Bet jūs pats galvojat, kad taip bandot nusiteikti psichologiškai, kad ir jūs pats esat didelis ir stiprus? Aš nuo pat savo karjeros pradžios vis laikas sakau, taip jie yra stiprus, taip jie yra galingi, taip jie yra tituluoti, bet aš irgi nedovanu. Tik tiek. Prakalbot apie tą finansavimą, tai realiai, jeigu tu nesi mėgėjų boksą ir nedalyvauji olimpiadai, kiti kovos menai Lietuvoj jokio finansavimo kaip ir negauna ir ką tu užsidirbi, ten atveju tu iš to ir turi jau gyventi. Kaip ir jo. Tai žodėjo kažkada man tą premiją kažkokią, ordiną, jeigu savo tris medalius iš eilės paimsi, tai aš mėgėjų varžybės važiavau į Europą, į pasaulį, vėl į Europą, visur grįžau kas kart su medaliais ir nieko negavau skiris popieriuką. Na, nuo 14 metų ir baigiau dalyvavimą mėgėjuose. Nors šiais metais iškart po Glory savaitę
kita, važiuosim, bandysim vėl į pasaulio čempionatą, pasižiūrėsim, kaip ten seksis. Nu, tiesiog dėl savęs. Tiesiog dėl, nes patirties trūkumas yra didžiulis. Nu, sakau, nes tas prasto, vat, pavyzdžiui, paskutinė kova mano buvo gegužės 3 dieną. Ir nuo gegužės aš vien čia, aišku, sportavau stipriai, ruošiausi, bet nėra tos praktikos, nėra patirties. Jinai kažkur tai išgaruoja ir tu vėl eini į ringą kaip pirmą kartą. Tas nėra gerai. Kiti būna atvažiuoja ten kokias kitas šalis, į kitus miestus, į kitus klubus. O nu, pas mus kaip, nelabai yra kur nuvažiuoti Lietuvoje. Glory yra kaip ir geriausia kickbokso organizacija pasaulyje. Nu taip, jinai reitinguojama kaip pirma pasaulyje. Turbūt buvo svajonė visiems užsiemat kickboksu ir kažkada joje būti. Kaip prisiminat, kokios svajonės buvo prieš 10 metų, prieš 5 ir kas dabar, ar išsipildė jūsų tos svajonės ir ką galvojate, ko norite? Karjeros pradžioje, čia prieš 14 metų, man buvo svajonė bent jau nusifotografuosiu tais kovotojais. Kad būti vienas iš jų niekada minties nebuvo. Po pirmų medalių, po pirmų pasirodymų, būtų gerai išmokti kažką panašaus. Ir taip, bevalgant, mano norai vis augo ir iš tikrųjų aš patenkinau tą savo apetitą. Kažkada važiavome į Europos čempionatą pirmą kartą, visi ten gazdino, ten tokie. Nuvažiavau, nu aš tada į finalinę kovą neišėjau, tai kad traumą gavome ir treneris nenorėjo rizikuoti, nes už savaitės pas mus buvo kitas prof turnyras, už kurį mes gauname pinigus. Ir finalą neišėjom, tai su sidabru grįžom. Sekančiais metais važiavom pasaulio čempionatą, aš tapau pasaulio čempionu. Nuvažiavom į pasaulio taurės čempionas. Nuvažiavom į Europos čempionatą. Tapau Europos čempionu ir pripažintas geriausiu Europos kovotoju vakaro čempionate. Įmanoma. Po kelių metų mane pakviečia į Vako Pro profesionalą Lekovą. Su tokiu prancūzų susperegį, irgi glory kovotojas. Jį nugaliu, į ketvirtam man tos raundė, jo kampas nuėmė. Tiesiog nes matė, kad neverta jam kovoti. Vėl laimėjau. Kiaukiai, kažkada man kiaukiai dalyvauti. Tai atsimenu tos plakatus su Valavičium, Markevičium, Skliaudžiu, Sakalausku. Oik tu savo. Tiesiog ten kur nors kamputį, kad ten atrukytė būtų. O kiek metų tu buvo? Nu, 20 keli. Praėjo keli metai. Aš dalyvauju ten. Po mano pasirodymo visa žiniasklaida skamba. Sekančiais metais iš viso pasirodymas mano per vakarą 3 kovas, 3 nokautai. Ir nugaliu tą patį Sakalauską nokautų. Ir tampu Europos čempionų kiekiai. Dar keli metai praeina, aš tampu pasaulio kiekiai čempionų. Viskas kaip ir pildosi. Bet aš tikiu, kad pildosi tik tais viltim, tikėjimu, sunkiu darbu. Ir nepamiršti toks, nežinau, čia galbūt aš savo tokį esu į galvą įsirašę dalyką, kad visą laiką nepamiršti reikia atiduoti duoklę. Gyvenimui, žmonėm, draugam, partneriam, nepažįstamiam. Daryk gerą, nes geris visada grįžta. Kaip ir tą karmą tikit? Aš nežinau, čia karma, ne karma, bet aš tikiu, kad kažkas yra pasaulyje, kad kaip bumerangas, kad ką į pasaulį duodė, tas ir grįžta tau atgal. Bet žiūrit labiau taip tokia gyvenimiška nuostata, žiūrėti į artimesnį tikslą, neužsibrėžt kažkokio labai tolimo. Kaip sakant, tai maistas. Nu jo, kaip ir stengiuosi. Faktas tas, kad pas manęs yra tokie svajonės, galbūt ten, ta, nu, bet tą galbūt paliekam. Dabar iš pradžių susitvarkam su šituo. Su šituo, tada kažkas arčiau. Nu kaip yra, žinot, yra tikslas ir yra siekis. Pasiekti man kažkada reikės va šitą, bet dabar aš turiu tikslą šitą. Po šito laiptelės aukščiau. Aukščiau, kol aš pasieksiu būtent tai, ko aš noriu. Mačiau komentarą jūsų, kad svorio kategorijoje jūsų, iki ten 95 dabar kovosit. Taip. Nėra svarbiausias greitis, vienam Facebook komentatoriui atsakėte.
Kas yra svarbiausia jūsų svorio kategorijoje ir kaip kinta nuo svorio kategorijos tas svarbumas technikos, greičio ar ten kažko? Nu, faktas, kad greitis yra vienas sudėdamų dalių, bet taip kaip tu panaudoji tą greitį, kai būna labai greiti, bet mala į tą pačią gynybą daug smūgių ir iš to nieko neišpeša. Aš manau, vat, bent jau su patirtim, su metais ateina tas dalykas, kaip tu jauti žmogų, jauti priešininką, kaip tu pas jautiesi ringe, kaip tu jauti distanciją, kaip tu sugebi valdyti savo kūną. Būna kartais tokie, kaip triggeriai tokie, matai smūgius ir einina kažkodėl tai pajudėti, prasileidė. O kartais būna, tu netgi pas judi ir žiūri, kad tu smūgiai kažkaip tu pro šoną eina, pas net nesupranti. Sakau, čia viskas nuo tokio psichologinio faktoriaus priklauso. Nes aš dabar su treneriu juokauju, sakau, aš jungsiu ultra instinktą, kaip per drakono kovo Z pas Sangoką. O tada, kaip ramyjau, taip, ir tu tiesiog atiduodi savo kūną į visatą. Viskas darai instinktyviai. Nesistengi, kai tu stengiasi, nu, dažnai būna taip, kad tu perdegi, tu daug pralauki, tu daug pragalvoji, kol tu galvoji, kitas žmogus dirba, jisai neduoda tavo susikaupti, neduoda tavo susiruošti. Žinai, tai lygtai tipo, o tu aš tau duosiu, o čia kaupiu, o kol kaupiu, tau jau 30 smūgių davė ir tu jau pralaimėjai tą kovą. Ne, tu turi instinktyviai dirbti, matai, bam, matai, jisai čia eina, tu reiškia, turi nueiti, čia, matai, jam nepatogu, kai tu eini į priekį, tada tau reikia į priekį, patraukti atgal vėl į priekį. Ir turi jam streso vis laiką duoja, bet, sakau, čia yra labiau, va, šalta krūviškumas labiau. Mums žiūrint iš šono, tai net atrodo kartais, nu, nėra milisekundės pagalvoti apie tai. Tai apie tą išnekat, kad tu net negali galvoti, o tai yra tiesiog jau. Boksininkai negalvoja. Jo, nu aš juokauju visą laiką, sakau, teisingai sakau, yra juokaujama, kad boksininkai negalvoja, žinai. Bet iš vienos pusės teisinga, nes tu turi taip išdirbti čia viską salėj, kad ten tu išėjęs, tu tiesiog, nu, kūnas pats darytų visą tą patį. Taip, eina smūgis, jau tu esi atidirbęs, arba iš šitos pusės, arba iš šitos, tau reikia pasirinkti, bam, ir išeina jau automatiškai kombinacijos tavo. O tos kombinacijos sudirbs, nesudirbs, kokia jo gynyba, kaip jisai pasiruošęs tam. Čia jau nuo važovo irgi priklauso, bet aš manau, kad nuo pasitikėjimo savimi ir nuo priešininko jautimo, nuo patirties. O kiek ringiai įtakoja treneris, kiek jūs pats girdite savo trenerį ir kaip yra skirtumas pačiam matyti tą kovą, nu, savo akim ir kai treneris mato iš šono? Aš pats pirmuose savo kovose negirdėdavau nieko. Tiesą sakant, aš eidavau į kovą, man pip, kad šiuo toks dvimbesys, ausyse būdavo. Aš einu ir viskas, kaip paskutinę savo kovą eidavau, tak sakės į niekur. O dabar, kai sakau, tas jau protas atsiradęs, yra, aš labai pasitikiu, visų pirma, yra labai svarbu pasitikėti savo treneriu. Žinoti, kad jisai, pasitikėti jo kompetenciją, žinoti, kad jisai nešneka šiaip veltui dalykų. Nes kiti būna iš emocijų pradeda kalbėti, ten, šaukti visokias nesąmonės, muš, daužyk, ten, judėk, daryk, o ką daryk, ką mušk, kodėl mušk, kada mušk. To mes su Andriumi esu susidirbę, kad jisai, aišku, biškai man nepatinka kartais, kad jisai visą raundą tyli, paskui jau per minutę per trokelės susako, kas geriau iš šono matosi. Ir paskui aš išinu visai kitokį žaidimą pradedu rodyti, antrą raundą arba trečią. Nu, arba būna kartais pasako, pabandyk tą. Nu, aš tą pabandau, žiūriu, praeina, o, darom. Žiūriu, nepraeina, gerai, kažką kitą bandu galvoti. Bet svarbu pasitikėti savo treneriu ir kaip aš pasitikiu savojo, tai aš girdžiu tik tais jį. Fone girdžiu ir jo kampą ir viso stadiono žiūrovus, bet įsidėmiu ir girdžiu tik tai savo trenerį. Esame įpratę, kad jūs išeinat su linksma daina. Taip. Kiek jums įtakos turi ta muzika ir apskritai gyvenime
ta muzika, sportuojant visada girdi muziką ir kaip įtakoja, vat, kodėl pasirenkat linksmą, o ne kažkokią užvedančią, kaip ten būna? Na, namuose aš mėgstu klausyti tokią lounge'inę muziką, deep house'ą, atpalaiduojančią, galima sakyti, kuri neverčia nei galvoti, nei mąstyti, tiesiog ilsėtis. Nu, pavyzdžiui, šiom dienom aš esu parsivežęs naują akvariumą, tai aš ten jį valau, tvarkau, perdedu iš seno akvariumo visus daiktus. Nu, tai ir muzikėlį klausau savo, medituoju. Nu, tokia meditacija. Į kovą anksčiau aš kaidavau su rimta lyrika, žodžiai, kurie yra tokie, kaip ir, galbūt jie ir įkvepintis, galbūt jie yra, žinai, tokie atsakingi, tai per daug perkraudavau save. Ir vėlgi išeidavau į kovą perdegęs psichologiškai. Atsiprašau. Psichologiškai perdegęs. Ten tokie žodžiai, ten kaip privalai, darai, ten tu, ten toks, anoks, lanėtojas, ten da, ir tu išeini, susimastai apie tai ir iškrendi kažkur tai. O paskutinė vat, mano daina, su kuria aš jau daug kur pakeliavęs, ir Azijoje prabuvęs, Stasio Pavilaičio Švieskai man vėl, jinai visiškai, visiškai laisva apie nieką, nuotaiką keliančią ir kelinti. Ir apskritai ta baimė prieš, nu, kažkam prieš sceną, prieš kovą, prieš varžybas, jinai yra geras dalykas, jinai yra mums visiems labai reikalingas dalykas. Mes jos bijom, mes jos nenorim, bet jeigu mes jos neturėtume, mes būtumėm, nu, mūsų pasirodymai būtų apatiški. Nesvarbu, ar aš, vat, tą pačią baimę turėjau, kai vat, Get Inspired renginėje dalyvau, kaip vienas iš pranešėjų, kur turėjau per valandą istoriją papasakoti, nu, monologu. Ir gavosi vėlgi su tą baimės, kai susitvarkiau, gavosi mano geriausias vakaro pasirodymas, nors ten jau vilkai po manęs ėjo. Reikia suprasti tokį dalyką, kad jeigu tu bijai, kažkas gero atsitiks toje. Nes tai suteikia mums daugiau energijos, daugiau reakcijos. Jeigu mes kalbam emocijų daugiau, tikrų emocijų, tu parodai save visą. Jeigu tu be emocijų kalbėtum, nu, tu kalbėtum. Ir kalbėtum, žmonės klausytų ir užmygtų. O kai tu visas drebi, tau kunkuliuoja kraujas, tu ir mes ten, ir mes nuėjom, ir tu papasakoji, tu pertiki visą tą emociją, kur tu pajutai tada. Jie klauso, nu ir kas toliau buvo? Tas pas ir kovoji. Tu ne pam, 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 o tu dum, dum, jau įstatai tokius smūgis, jau tokius, kad jau tikrai. Jau tada žmogus, kuris stovi prieš tave, jau jisai irgi biški pagalvo, gal neverta čia laisvai jaustis. Čia gali būti riesta. Tas adrenalinas, kuris sukelia baimę, tau suteikia daugiau jėgų, reakcija aštresnė, koncentracija geresnė. Tik reikia mokėti su juo susitvardyti. Jeigu, sako, vėlgi ten įsiklausai kažkokius žodžius, ten kažką pradedi rimtai priimti, kaip rimtą reikalą, kaip atsakinga, tai psichologiškai perdegia. Pas mane yra, tai buvo ne kartą. Čia esam jau ne kartą matę po jūsų pergalių išreikėt. Vingi ar marvenet. Kaip? Nueina ta, dingsta baimė taip? Ar tiesiog viskas dingsta? Ne, aš džiaugiuos. Aš nežinau, ką mano kaimynai galvoja, bet prieš varžybas aš kelias savaitės pradedu daryti tokią meditaciją, kurios gale aš taip pat sukupiu visą vat, savo emocijas viduje ir taip pat išreikiu iššaukiu namuose. Kai mes gyvendavom būte, tai turbūt šokinėdavo visi, galvodavo, kad ten psichopatai kažkai gyvena. Dabar kotežė, tai biški laisviau. Galiu išsiriekti. Ir dabar balsas toks biški prarektas, nes ryte taip pat tai dariau. O po kovos, anksčiau, sakau, kai labai priimdavo visą tai su naštą, kaip atsakingą dalyką, tai nors ir laimėdavo, ir gerai laimėdavo, bet man pakeldavo ranką, o galva būdavo nuleista. O dabar po kiekvienos kovos aš džiaugiuosi, aš atiduodu vat, savo, kaip galbūt ta doklė, viena iš tų doklių, kur aš tokiu būdu aš ačiū sakau gyvenimu ir visiem aplinkiniam, kad jie yra ir su manim švenčia kartu mano pergalę. Tai rekomenduotumėt gal ir paprastiem žmonėm nesvartojantiem kartais išrėkti tą?
šiaip gyvenime pravartu turbūt tokį? Šiaip pravartu dirbti su savim. Saviugda yra labai stiprus dalykas. Kai mes gyvenam pasroviui, žiūrim teliką, mes toli nenueisim. Kai mes dirbam su savim, mes bandom pažinti save, bandom reguliuoti jau savo gyvenimą patys. Kokie mes norim būti, ką mes norim daryti, kaip mes norim jaustis, ką mes norim galvoti, apie ką galvoti, kaip spręsti sprendimus. Ir vat viena iš tų, vat, sakau, vat mano rytinių ritualų, tokia meditacija ta, kur sukaupi dėkingumą, kur pajauti energiją ir taip pat stengis tą energiją dalinti su visais savo aplinkiniais. Tai reiškia, ne tik apie save galvoti, ir apie kitus visus kitus, ir susitikti savo tikslus, ką tu nori pasiekti, ką tu nori įveikti, kom tu nori būti. Ir visą, paskui visam gali visą tai sukaupti ir tiesiog išriekti, iššaukti ir su tokiu dėkingumu gyvenimui. Nes gyvenimas vyksta ne mums, atsitinka tai yra ne mums, o dėl mūsų. Viskas, kas atsitinka pas mus gyvenime, tai daroma tik tai tam, kad mes taptumėm stipresniais, galingesniais, pranašesniais, o ne silpnesniais ir neskriaudžia mūsų gyvenimas tikrai. Bet kas, kas be atsitiktų, ar gera, ar bloga, tai yra kažkokia pamoka mums. Dominavot KOK, pasaulio čempionatas, Europos, po to buvo kalbų, kad gal į Rizin turnyrą. Jo, Rizin taip jie ten nesutarės, paskui nuvažiavau į One Championship. Tai va, norėjau... Ten dvi kovas, dvi pergalės. Ten pat po to mano kategorija kažkaip tai nustojo promotinti. Niekas mano kategorijai ten nebekovojo, man atrodo. Po to svarstėt apie grįžimą į MMA, po to vėl dabar čia. Ar kartais, nu ir toks iš šono matosi kovotojams, gyvenimas nėra toks užtikrintas. Visiškai. Kartais gali lengvai išprotėti. At mane kartais žmonės pasiklausė, žinai, nu, tu tam niekaip nepailsėsi, niekur nenuvažiuosi, niekur nepasikviesi, sako, tai kada pas jūs šitas sezonas baigėsi? Nėra pas mums sezono. O tu šiandien vat, esu, aš šiandien vat, šiandien laisvas. Aš galiu gauti vat, elektroninį paštą ir kad su pasiūlymu kovoti už kažkiek savaičių. Viskas, pas manęs baigės vėl poilsį. Arba galiu negauti. Arba atvirkštinis, va dabar kaip 5, kiek čia gavosi? Pusę metų vos ne. Gegužės mėnesio. Arba dar kitas variantas ruošiesi ir atšaukė kovo prieš ir tavo darbas. Veltui. O tu čia padėjai tiek dušės, tiek prakaito išlėjai. Ir kaip ta, tiek į save investavai ir pinigų, ir laiko, ir šeimą į tave investavo taip pat. Nes šeimai taip pat nėra lengva gyventi su sportininku, ypatingai su mano sporto šakos atstovu, kuris vat, ruošiasi taip kaip aš ruošiuosi. Kuris atiduoda visą save treniruotėse ir grįžta namo toks nervų guzas, kurio reikia rūpintis kaip mažų vaikų. O ten jie irgi negyvena pa tą stebuklingą gyvenimą. Ten piniguose neplaukia, irgi dirba savo darbus, irgi su vaiku, irgi namus tvarko, irgi ten ir dar aš grįžtu, dar su manim reikia kažkaip kažką. Žmona dabar laukiasi, toj ten dienų turi paryti antras vaikas gimti, tai bet dabar jinai pasitarosius kelias savaitės, prieš tai pas mus buvo labai sunkus periodas, nes aš visą laiką ruošiausi, vis tikėjausi toj. Bet pastarosius kelias, 2-3 savaitės, jinai labai stengiasi mane palaikyti ir būti tokia, nu, super faina. Tai net santykiai pas mus visiškai pasikeitė yra. Ačiū jai, ačiū tavo labai, Airinė. Bet nėra lengvas nei sportininkui, nei jo šeimai, nei aplinkai. Nes, nu, mūsų, sakau, kaip sporto šaka nėra remiama, visiems yra tabu. Visi nori rezultato, visi nori matyti, ranką paspausti, nusifotografuoti, o kad pasiklaustų kas nors, kaip tau galėčiau padėti, kaip tau galėčiau palengvinti gyvenimą, pasiruošimą, ne, niekam neįdomu. Visi nori rezultato, davai, kuvalda, gerai, tegu būna, bent jau taip. Aš džiaugiuosi, kad aš galbūt savo rezultatais, aš patenkinu galbūt kažkokį savo ego, jo, galbūt savo kaip vyro žmogaus, kuris turi gyvenime tikslus, jis jas užsibrėžė, jis juos pasiekė, jis yra vyras. Jeigu kažkas dar džiaugiasi tom, super. Jeigu nesidžiaugia, irgi super.
Miškas, tu darai, žinai, kažką gerai. Kažką tai, ko kiti bijo arba nenori daryti, todėl jie ir pyksta ant tavęs, kad tu pasikitai. Tiesiog priimu, viską priimu iš gyvenimo. Bet kokiam darbė turbūt ateina tas momentas, kai pagalvoji, ką man to reikia, aš nenoriu, tingiu. Pas jūs yra toks tingiu, kaip jūs įveikėt tą ir ar užduodat savo klausimą, ką man to reikia? Yra pas mus sportuojančio Hebra, irgi sako, ir tingiu, ir taip, ir anaip. Pas mane labiau ne tai, kad tingiu. Galvoju, gal galėčiau iš tikrųjų, aš anksčiau dirbau ten pastolius, tačiau Norvegijai. Pinigų užtekdavo viskam, visko pas mes būdavo. Ramiai gyveni, savo laiką atidirbi, grįžti namo. Alučio atsidarai, žiūrėjau, fulio kašė, eilinis žmogus. Bet ar aš jaučiuosi žmogus, ar aš jaučiuosi tas pats vyras, auganti asmenybė? Ne. Žmogus, kuris stumė savo laiką, savo gyvenimą, taip. Galbūt puikiai, galbūt ten atostogų galėčiau savęs, nes aš, pavyzdžiui, su savo šeima jau seniai atostogų nebuvo kažkur tai išvažiavęs, taip kad nuvažiuoti, tiesiog pailsėti, pabūti. Ne? Čia man kažkas sako, oi, šiais metais, žinau, blembas, jaučiu, tik kartą atostogas nuvažiuosim. Bent tie, kad būtų. Už ką? Ne. Sakau, nėra pas mus ten taip, kad mes piniguose plaukėtum. Ne, tikrai nėra. Bet pas mus, sakau, yra kiti privalumai. Žinai. Nu, kažkas yra gerų žmonių. Yra, sutinki ir gerų žmonių, kurie dažniausiai, vat, kaip būna, sutinki tokių žmonių, kurie patys daug neturi, bet jie pasiruošė su tavim pasidalinti ir tom, ką jie turi. O sutinki tokius žmonės, kurie ten pasako savo istorijas, kokie jūs ten čia įmonės perka, būtus perka, čia viskas namuoja, čia viskas eina. Kupriam, reikia pagalbos, gal galėtum padėti. Aš žinok, vat būtum praeitą savaitę pasakęs, čia vat būčiau, čia tokių istorijų aš esu gėdėjęs. Oi. Iš karto norisi tiesiog nebematyti šito žmogaus. O yra tokie paprasti žmonės. Ir kurie nuoširdžiai džiaugiasi tavo pergalėm, nuoširdžiai nori padėti, prisidėti ir nieko už tai net neprašo atgal. Man pačiam bus žiauri fanė, jeigu tau pasiseks, jeigu tau bus gerai, jeigu galėsiu tau kažkom padėti. Tai vat ačiū labai tokiems žmonėms. Jūsų nedaug, bet jūs esate jėga, kuri varo priekį. O kaip atrodo jūsų kovos diena? Kitokia, nu, labai kitokia? Kovos diena? Kovos diena. Nu, tu bręsti visą mėnesį tai dienai. Bet labai gerai, man patinka, kad mes dabar vėl į užsienį važiuosim, kad nebūsim čia Lietuvoj. Tai dažniausiai užsienį nuvažiuoti, ten 4 dienas būsim. Tai ten viešbutį mėgosim. Tai visas tas dienas, tas 3 dienas, sakytum, prieš kovą, ten, aišku, bus pagal grafiką, reikės ten mediciną praeiti, reikės ten pasisverti, reikės ten nusifotografuoti, reikės pasitreniruoti, reikės dar kažką, bet visą kitą laiką tu laisvas. Nėra jokių susitikimų, nėra jokių buities reikalų. Tu tiesiog guli. Prisivirti pagaliau paskaityti knygą ir įdomu paskaityti visą knygą. Namuose tu nėra laiko niekada paskaityti knygą, nes tavo reikia tai ta, tai na, tai smulkmenas kažkokias, tai nesmulkmenas. Pasiskaitai, vėlgi susikoncentruoji, pamiegi. Tas pas ir kovos diena. Atsikeli ryte, pavalgai, paguli, paskaitai knygą, nuvarai kažkur tu pasivaikščioti, prasiblaškyti, po to vėl stengis pasnausti šiek tiek, pavalgai, ne visi važiuoja į areną, o ten jau tavęs laukia daug valandų tokio. Pakalbėkim gal dabar apie mitybą ir tą svorio metimą, dabar gan aktuali tema visam pasaulyje, ar UFC, ar boksas, visur apie tą svorio metimą ir tą, galima sakyti, kaip traumavimą savęs. Taip. Kiek jums pačiam svarbi mityba, kiek jūs pats stovit virtuviai ir kaip derinat maistą? Aš pats stovėdavau visą laiką virtuviai, pats savo gamindavau visada maistą, bet šiai dienai visgi atsirado žmonės, kurie man nori padėti, prisidėti prie mano pasiruošimo, tai yra Sit ir aš.
Jie veža man maistą 5 kartus į savaitę, 5 maitinimus ir jie rūpinasi mano maisto. Savaitgalis aš jau pats kepuos, barbecue darau. O savaitės dom jie manim rūpinasi. Na, vėlgi yra taip, šiek tiek mažini angliavandenius. Ir su kiekviena ten per savaitgalį užkrauni angliavandenius, bet stengiasi gerųjų angliavandenių užkrauti. O visą savaitę, kuo mažiau angliavandenių, vien baltyminis maistas, na, ir daržovių daug. Daug vandens. Į dieną išgeriu su visais kokteiliais, ten apie 6 litrus vandens. Po to, vėlgi, savaitės, kovo savaitė. Pavyzdžiui, jeigu aš kovoju šeštadienį, sekmadienį aš, o svėrimui penktadienį. Ir aš sekmadienį aš jau pradedu gerti kokias 8 litrus vandens, paskui 6, 5, 4, 3, 2 arba 1 ir jau paskutinę dieną iki svėrimo aš nieko negeriu. Ir daug kilogramų nueina. Bet po to vėl geri su visais elektrolitais ir jisai pasisavina atgal. O kiek jums tenka mesti svorio? Man nedaug. Nedaug. Aš šiaip dabar po glory reikės per savaitę man numesti kilogramų nemažai, nes kiek aš dalyvaudavau iki 93 kilogramų, čia glory dalyvausiu 95 kilogramų, o mėgėjo čempionatė iki 91 kilogramų. Tai normaliai aš sveriu apie 97 dabar. Su kiekvienais, kas kelis metus man po kilogramą užauga mano normatyvas. Čia laikydavosi visą laikę 95, dabar jau 97, gal net 98 kilogramai. Tai besiruošiant man jau svoris nukrenta. Plius paskutinė savaitė, kai jau mažini krūvius, bet ir mažini vandenį dėl viso pikto. Nežinau, galbūt ir taip nukristų, bet aš nerizikuoju, aš tengiuosi apskritai pasidaryti savo svorį tinkamą jau savaitę prieš varžybas, kad visą savaitę aš susigyvenčiau su to svoriu, kad jaučiuosi gerai. Bet dabar bus jau biškį sudėtingiau man. Kaip po glory, iš karto už savaitės reikės važiuoti į pasaulio čempionatą, ten 91. Tai ten reikės jau per tą savaitę mesti kažkaip tai. O poilsio, reiškia, nebus pas mane laiko, kada ilsėtis. Reikės iš karto mesti svorį. Dar 4 kilus, dar gal daugiau, nežinau, kiek užaugs po svėrimo. Na ir laikyti visą savaitę paskui. O ką jūs manot, kaip reiktų prižiūrėti kovotojus, pavyzdžiui, nes yra UFC, sakė man, kad metai 15 kilogramų jie. Tai kodėl jie tai daro ir ką reiktų keist gal tam visam? Nu, man tai lygiai tas pas, kad tu dopingo vartoji. Nu, lygiai tas pas, kad tu dopingo vartotum. Nu, įsivaizduok, tai tu išeini, bet aišku, kai visi metai, tai žinai, ten jau kitaip biški. Bet šiaip tai, jeigu tu išeini į kategoriją, tu, pavyzdžiui, sveri 70, o aš sveriu 90. Aš nusimtu iki 70, kitą dieną aš beveik 80, o tu toliau 70. 10 kilogramų. Čia yra jau skirtumas. Čia jau yra skirtumas. Nu, taip, jėga didesnė ir taip toliau. Bet man tai yra... Bet iš kitos toks nusilpęs gal? Nu jo, žiūrint, kaip tu meti. Jeigu ten, žinai, jeigu tu meti ten per 2-3 mėnesius, po biškį, iš po lengvo, ir keli kilai pas tave lieka paskutiniai savaitėj. Ir kelis kilus tos davarai gražiai, išeini gyvas ten stiprus, viskas super. Bet jeigu ten taip, kaip iš niekur jau nebekrenta tas svoris, jie vis tiek save alina, ten tos saunas sutai, aprangos tos, kurie prakaituoja, kur nekvepuoja vodą, nu, man čia yra, nu, nonsensas visiškas. Galėčiau ir aš su savo ūgiu mesti iki 86 kilogramų. Atsimenu, kažkada man reikėjo dėl Europos diržo kovojo vieno, iki 88 kilogramų ir numest, man atrodo. Tai aš numečiau iki 87,5. Bet aš tada išdžiuvęs buvau, visas išdžiuvęs.
Ir bet aš atsimenu, kad aš jaučiausi visai neblogai, nes aš stengiuosi protingai visą tai daryti. Be fanatizmo jokio, vėlgi daug daržovių, netgi ne per daug mėsos, daugiau žuvies. Po 3 kartus valgiau, vėlgi su vandeniu sužaidžiau ir aš nusimečiau tą svorį. Bet vėlgi tada pas manęs norma buvo iki 94 sverti tuo metu. Tai nu, čia 7 kg galvas. O ten kur po 15 metų ir po 15 metų atsiprašau ne tie vyrai, kur yra mano svorį kategorijai, o tie, kurie galbūt sveria ten 80 ir metai iki 65. Tai čia, nu, nonsensas. O čia prieš tai biškį pamiršau paklausti apie teisėjus. Jūsų tas sportas yra daug nulėmė teisėjai, jeigu tu nenokautuoji. Ne. Nemažai yra atvejų, kai vienas teisėjas mato 3 raundus, vieno pergalį, kitas teisėjas kito. Kas čia yra? Nu, žiūrėkit, aš dabar Europos čempionato finalas. Aš kovoju su Čekijos kovotoju, mes kovojame Ispanijai. Aš nežinau, iš kokių šalių yra teisėjai, bet pas vieną teisėją aš laimėjau 7 taškais ar 8, pas kitą aš laimėjau 3 taškais, pas trečią aš pralaimėjau 7 taškais. Tai tarp šito ir šito, tai čia 14 taškų skirtumas. Kur logika, aš nežinau. Tai kas čia yra, kvalifikacijos trūkumas, ar čia vidinės srovės, kur... Gal. Irgi nuvažiuoju į tą į Rusiją, atsimenu, Rusijoje kovoju, Maskvoje, Lužniki, toje arenoje, pagrindiniai. 5 raundus atsiboksavau, 2-1 pakelia ranką mano priešininkui. Ir visi Lužniki, ten nežinau kiek tūkstančių žmonių, visi švilpia savo Rusijai, savo kovotojai. Nes ir gali nori matyti teisybę, jam nereikia kažkokio netipro. Bet taip yra. Kartais jo lemia ir tokie dalykai. Būtent todėl geriausia yra užbaigti, jeigu yra galimybė, iki laiko galo kovo, bet... Nu, čia sakau, čia sunku pasakyti dėl ko. Kažkur vidiniai, kaip jūs sakot, ja? Vidinės srovės kažkur, tai kažkas nori palaikyti savo kažkokį ten, gal bičiulį mokinį ar dar kažką, aš nežinau. Bet kaip suprantu... Pavyzdžiui, žiūrėkit, kelintais metais, neatsimenu, ten buvo olimpiada, boksas, Roy Jones Jr. sukovojo į vienas vartus, kalė tą korėjį, o korėjai buvo olimpiada. Ten iki lygių netgi, nėra kalbos. Ten, beli kokie skaičiai. Nieko negalėjo korėjai padaryti. Korėjaičių pakelė ranką, finalas. Ir nieko, ir medalių neatidavė. Bet kaip suprantu, ir visiems nieko nebūna, kad jie nežiūrė. Tipo jos diskvalifikuoja kartais iš tų varžybų. Nu, sekantį čiupiną, tai vėl atvažiuoja. Nu, čia sakau, neaiškus tokie dalykai. Kurie nuo mūsų kovotojų nelabai priklauso. O kaip psichologiškai tai veikia, kai atrodo, nu, tarkim, pralaimėjai po taškų? Buvo atvejis, man atrodo, tai ir buvo jūsų paskutinis pralaimėjimas prieš Hutniką. Čekijoje. Tai kitą dieną visiems tu galvoji, kad aš įveikiau jį, bet teisėjai, nu, teisėjau. Kaip psichologiškai tą ištverti? Visiems ruošiais įdėjai daugybę darbo ir... Nieko, aš save kaltinau. Galėjau geriau. Reikėjo, ir pats žinau, kad šiaip visos titulinės kovos būna 5 raundų. 5 raundų arba bent jau 3 su papildomais raundais. Ten buvo kontraktas, tik 3 raundai, jokių papildomų raundų, ekstra raundų, jokių negali būti. Nu tai čia jau faktas, kad jiems reikia tiesiog ištemti laiką ir jie pasiema savo diržą, viskas. Nu čia viskas buvo padaryta taip, kad tiesiog jisai pasimtų diržą.
Reiškia, aš pats nedadirbau, per mažai prisavau, nesurizikau. Faktas tas, kad dar buvo vasara ir pasirašymo iš viso pas mus nebuvo tokio. Mes neturėjom galimybės iškai tą ruoštis. Treneris buvo išvykęs, jau seniai susiplanavus atostogas su savo bilietais. Salėje nieko nebuvo. Skraidau pas trenerį. Ant viešbučio stogo sportavom dviese. Nu, apie nieką iš viso. Poroje nėra su ko pastovėti. Vėlgi, žmogaus nebejauti, ten irgi nėra naujokas, hutnikas. Su patirties bagažu didžiuliu. Nu, kaip buvo, taip. O koks jums pačiam maloniausias jūsų apdovanojimas? Ką prisimenat tokio, kad dažniau prisimenat nei kitus? Neprisimenu. Galvojat? Čia, manau, jie yra vakarykščiai. Jie yra vakarykščiai diena ir jeigu aš šiandien gaučiau kažkokį apdovanojimą, tai aš šiandien apie jį galvočiau. O ryto aš galvočiau apie naują apdovanojimą. Aš visą laiką į tokius klausimus, ar kokia geriausia kova, ar stipriausia, ar įdomiausia, ar titulai. Ar... Jie dar ateis. Aš dar čia, jie dar ateis. Lygtais 2013 metais padėjot Kovaliovui ruoštis. Taip. Kovai. Pirmam jo diržui. Jo. Kiek dabar pas jūs yra bokso? Kažkada dar esat minėję, kad buvot sulaukę pasiūlymą, bet dėl vizos negalėjote į JAV skristi boksuotis. Yep. Kiek pas jūs dabar yra bokso ir visien kiek boksininkui atim pojas? Tai... Nu, aš manau, boksas man kaip tik artimesnis yra gal net. Jo, nu, bokso yra daug daugiau pas mane. Man visada patikdavo labiau rankos ir kaip boksas yra dabar toks, kad su kojom tu žmogau, kaip, distract, nu, su kojom tu neleidi žmogui ruošti savo atakos, ja, tu jo išblaškai, o pagrindinės atakos vis tiek eina su rankom. Atsitraukimas toks? Nu, ne toks, labiau paruošimas žmogaus su kojom yra. Nu, dabar kickboksas tai toks, nu, nėra, nu, yra tokių, aišku, kickboksininkų, kur vien kojom dirba. Jo, yra tokie tailandiečiai ypatingai, atvažiuoja į kickbokso ringą, jie vien kojom dirba. Bet europietiškas kickboksas, aš manau, jis panašesnis labiau į boksą, bet dar pridėjus kojas. Ne. Labiau paruoši žmogų, paruoši, uždarai, užspaudi ir ten jau prasideda rankų smūgiai. Ir aš stengiuosi labiau vystyti savo rankų techniką. Čia gajus metas galbūt jau dabar mažėja, kad ten tik daužimas veidų ir taip toliau. Uh-huh. Bet iš esmės treniruotėse, nu, jūs nenukenčiat taip kaip ringė. Ir kiek padėtų sveikatai paprastam žmogui kovos menu, jeigu jis nori numest svorio, nori susitvarkyti nugarą, nes atsimenu jūsų istoriją, kad kai buvot jaunas, daktarai... Uždraudė iš viso. Aš sportavau sunkiai atletiką, man uždraudė sportuoti. Po to aš dar kelis metus sportavau, po to perėjau į kickboksą ir man sako, širdis kaip pasijauti. Suprantat, kovos menai apskritai reikalingi kiekvienam žmogui. Kiekvienas iš mūsų yra gimęs medžiotojų, karių. Nu, kažkokiais laikais tai būdavo jo, dabar tai galbūt nėra, bet galima tai išreikšti visai kitaip. Kovos menai tai vis tiek padeda tave kaip asmenybė. Išreikšti tave kaip asmenybė. Ta, vis tiek mes per dieną sukupiam tą ir tos agresijos kažkiek savyje ir to tokio negatyvo, kurį mes galim jį išlėti čia. Bet mes jį galim išlėti ne šiaip savo kvailai, bukai, mušant, daužant, ne. Mokinant judėti savo kūną, treniruojant. Ateina žmonės 30 metų, jie nesugeba netgi nugaros prasukti arba gražiai pražingsniuoti taip, kaip jiems yra sakoma. Nes jie nevaldo savo kūną, jie nepažįsta savo kūną. Kovos menai tas ir yra. Tu susipažįsti visų pirma su savo kūnu ir tada tu išmoksti jį valdyti. Tai yra šalto proto valdymas, tai yra mąstymas tokiuose stresinėse situacijose, jo, kai vyksta kova arba sparingai,
vis tiek stresas yra, teisingai. Tai tuo metu tu kaip tik mastai daug ir greitai reaguoji į situacijas, priimi sprendimus, taip daryti, naip daryti. Kovos menus galima ir gyvenime labai panaudoti. Tai aš nekalbu apie pačius kumščius, o vat būtent apie tą treniravimą savęs. Nes su kovos menų dėka aš apskritai ir pas norėjau tobulėti kaip asmenybę, kaip žmogus augti. Taip ir saviugdą pradėjau domėtis labai. Ir žmonės, kurie pas mane sportuoja, lygiai tą patį jiems rekomenduoju. Pradėti domėtis saviugdą, ne tik savo kūną laminti, bet ir laminti savo protą. O kiek vat neprofesionaliam, tiesiog paprastam kovotojui atėjus į asmeninę treniruotę ar į bendrą kažkokią padeda svorio metimui, nugarai? Nu, labai. Pas manęs daug žmonių ir atėjo ir numetė labai daug kilogramų. Ir sveikata yra pagerėjus. Svaras sportuoja. Anksčiau prasibėgti negalėjo, greitai praeiti negalėjo. Dabar krosus bėgioja, kojas susitvarkė, nugaras susitvarkė. Tai praktiškai nereikia treniruoklių, viskas savo svoriais. Viskas savo svoriais, formos darosi, patys mato, aš į treniruoklių salę nevaikštų, presas yra, pečiai yra, viskas yra. Reikia tik sportuoti noro. Noro ir iniciatyvos parodyti. O pas ką ateiti, jūs patys žinot. Ačiū. Ačiū.